Sveiki, kada paskutinį kartą su keltu iš Klaipėdos kėlėtės į Kuršių neriją? Ar jau plaukėte su naujuoju 6,5 milijonų eurų vertės keltu? Vasarą teko laimė sudalyvauti iškilmingose laivo krikštynuose. Jam suteiktas Klaipėdos miesto vardas. Jūs sveikina keltas Klaipėda. Praktinis patarimas, skambinant varpu verta įsidėti ausų kištukus. Kas nuostabiausia, šis apie 700 tonų sveriantis keltas, tai Klaipėdos projektuotojų ir inžinierių darbo rezultatas. Taip, šis laivas suprojektuotas ir pagamintas mūsų Lietuvoje. Nuostabu žiūrovai, leiskimės į išskirtinę ekskursiją po Klaipėdą. Mes esame naujai suprojektuotame kelte, skirtame gabenti nemažiau negu 40 lengvų automobilių ir 600 keleivių, o keleivinių režimų mes galim gabenti 1000 keleivių. Čia yra laivo kapitono darbo vieta. Faktiškai šį laivą gali valdyti vienas žmogus. Iš čia valdomi ir pagrindiniai varikliai, vairinės mašinos, matomi dizelio generatorių parametrai, taip pat yra radiolokatorius, echolotas, gylio matuoklis. Keltas svarbiausia yra rampos, tai yra pagrindinė rampa, kuri skirta įvažiuoti transportui. Transportas išvažiuoja kitame gale, pro kitą rampą. Taip pat kelti yra šoninės rampos. Visos rampos valdomos su hidraulika. Tai yra pagrindinis skirtumas nuo dabartinių keltų, nes ten dirba ant trosų, senoviniu būdu, tai šis keltas šiuo atžvilgiu yra modernesnis. Šiame kelte yra sumontuoti du inkarai, sveriantis po 800 kg, bet greičiausiai jų neprireiks. Šiaip uoste nenumatyta naudoti inkaro, nes tai yra nesaugu ir tiesiog inkaras yra tam, kad laivas galėtų sustoti avariniu atveju, jeigu, tarkim, nebeveikia nei vienas variklis ir laivas pats jau nebegali judėti, tada jis pradeda dreifuoti ir pradeda nešti. Dėl to reikalingas inkaras. Bet šiaip čia, kur laivas plaukia, uoste to neprireiks, nes yra buksyrai, kurie gali pagelbėti. Ir laivas vis tiek prisišvartuotų anksčiau ar vėliau prie kažkurio kranto. Tuo labiau, kad šiame laive viskas yra sudubliuota. Yra du mašinų skyriai, du pagrindiniai varikliai, du sraigtai. Todėl situacija, kad laivas taptų nevaldomas, mažai tikėtina. Kelte yra daugybė gelbėjimo plaustų, gelbėjimo liemenių ir net paieškos ir gelbėjimo valtis. Ji būtų panaudota, jei už borto iškristų keleivis. Du žmonės turi sėsti į valtį ir gali nuleisti valtį patį savarankiškai, sėdami valtyje. O kad pakelti, jau turi būti kitas įgulos narys viduje laivo. Čia yra hidraulinis kranas, skirtas būtent tam reikalui. O dabar nusileiskime į mašinų skyrių. Taip, mes nusileidom po pagrindinių dienių į mašinų skyrių. Ir pagrindiniai elementai yra pagrindinis variklis, kuris varo per veleną azimuto vairo kolonėlę. Ta kolonėlė yra sraigtas, kuris yra nuleistas žemiau kelto korpuso ir jis gali sukinėtis aplink savo ašį. Taip, jis skirtas sraigto pasukimui ir sukimo momento perdavimui sraigtą. Nes variklis suka sraigtą per veleną ir mechaninę pavarą, vadinkim taip, ir perdada sukimo momentą į apačią. Šios rankinėlės valdo variklio apsisukimus, tai yra greičiau, lėčiau. O ši rankinėlė valdo kryptį. Vairininkas manipuliuodamas šiomis dviemis rankenomis gali valdyti laivą pirmin atgal ir suktis vietoje ir visą, ką jam reikia. Įdomu tai, kad vienam varikliui išėjus iš rikiuotės, keltas vis tiek būtų valdomas. Taip, taip. Šitas keltas turi tokią galimybę, kad gali plaukti sugedus vienam varikliui. Vis tiek viena vairo kolonėlė gali valdytis ir stumti laivą. Jeigu kažkas, mes sakysim, sprogo kūro žarną, arba įsilėjo aušinimo skystis, arba dar kažkas, tai tiesiog galima į vieną mygtuką paspaudimą išjungti. Čia yra iš tikrųjų labai triukšminga, kai dirba varikliai, karšta, nes temperatūra gali siekti apie 30 laipsnių. Be abejo, reikalingos ausinės, nes tikrai triukšmas yra labai didelis. Negalit paskambinti draugiai, bet jūs galit paskambinti kapitonui, tarkime,
Viens. Atrodo viskas čia taip primityviai, bet iš tikrųjų tai yra funkcionuojantis daiktas, jis gali veikti be elektros energijos. Čia užsukamas generatorius toks, prikaupima energijos ir paskambinama. Kaip manote, kiek jūrinio dizelino suvartoja vienas kelto variklis? Kiek tai galėtų būti? Dirbant maksimaliu režimu, per vieną valandą jis sudegina apie 114 litrų. O kelto degalų tanke telpa net 55 tūkstančiai litrų degalų. Kuro cisterna skirta plaukti, tarkim, vienai, dviem dienoms. Tai yra iš pagrindinės cisternos kuras atpumpuojamas čia, o toliau iš tos cisternos jau paskirsto kurą ir variklį, ir dizelio generatorį. Ir tiesiog patogiau yra sekti lygį, keisti filtrus, tarkim, ir panašiai. Ar teko girdėti elektrinio kelto idėją? Elektrinis keltas sumažintų uosto oro taršą. Tikėtina, ateityje smiltynės perkėla įsigys tokį laivą. Bet šiame dizelinėme kelte yra sumontuota speciali dūmų valymo įranga. Galim paimti tos mažos kaip maras katilas. Per jį praeina išmetamosios dujos iš pagrindinio variklio. Taip pat paduodamas kuras ir oras. Ir sudegina likusias kenksmingas medžiagas. Šis laivas yra žymiai švaresnis negu ankstesnieji dabar naudojami užsakovo keltai. Taip kaip mūsų sanariuose yra sanarinis tepalas, taip ir laivo variklių sutepimui reikia tepalo. Daug tepalo. Čia yra panaudotas alyvos cisterna. Alyvos cisterna, kita panaudotas alyvos cisterna. Liniuotė skirta matuoti lygiui. Daug visokių voštuvų, yra įvairūs davikliai. Čia elektroninis lygio daviklis, kai yra jau tepalas pakyla iki maksimalaus lygio, signalas perduodamas į vairinę. Specialistas turi retskis praeiti ir pasižiūrėti, ar viskas tvarkoja. Jo turbūt pagrindinis darbas yra aptarnavimas, kai laivas nedirba. Nes kiekvienas įrenginys turi savo aptarnavimo reglamentą. Po tam tikro valandų kiekio turi būti atlikti tam tikri darbai. Na, panašiai kaip automobilyje, kad reikėtų keisti tepalus, filtrus, atlikti kažkokius matavimus ir panašiai. Turime čia dirbtuves, kur laivo mechanikas gali, tarkime, sutaisyti kokią nors įrangą, pasigaminti kažkokią detalę minimaliomis priemonėmis. Yra grėžimo, šlifavimo staklės. Stelažas, kur bus sudėtos atsarginės dalys. Laive sumontuotos ir vandentiekio ir nuotekų sistemos. Visų pirma, čia yra vandens cisterna, gėlo vandens cisterna, iš kurios vanduo tiekiamas į būtinės patalpas. Vandens šildytuvas, jūrinio tipo, nepaprastas, koks būna namuose. Jeigu būtinis šildytuvas vandens, jis gali greit suges, sprogti arba dar kažkas įvyk, nes visgi yra slėginis indas, tai šis yra žymiai saugesnis. Čia yra fekalinės sistemos mazgas. Čia yra kelių sistemų iš tikro vamžiai, bet tiesiog vienoje vietoje jie sueina. Čia yra nuotekų cisterna po mumis. Ir susirūlė pagalba, tas nuotekų vanduo išpumpuojamas į krantą, kur jau ten surenka mašina. Čia yra Kingstono dėžė. Žodžiu, čia atsiduria vanduo iš už borto. Jeigu mes tai darytume dangtį, vanduo pradėtų veržtis į vidų. Tai iš čia yra pagrindinis vandens paėmimas. Eina vamzdynas, filtrai. Ir toliau tas vanduo eina į aušinimo sistemą, į balasto sistemą. Nėra kitokio užbortinio vandens paėmimo išskyrus šią vietą. O kam laive reikia balastinių cisternų su vandeniu, paklausite. Juk įgula automobilius stengiasi paskirstyti taip, kad keltas išlaikytų pusiausvyrą. Balastinis vanduo yra naudojamas, kai keltas nėra pilnai pakrautas. Tokiu atveju, siekiant palaikyti reikiamą laivo grimzlę, į cisternas pumpuojamas vanduo. Tikriausiai visiems įdomu, kokio storio yra šio kelto korpusas. Kas būtų, jei jį pramuštų kitas laivas? Tai jeigu jūs matėte, būna, jeigu susiduria dideli laivai, tai korpusas pramušamas, nes metalas neatlaiko jėgos, apkrovos ir atsiranda per dideliai tempimai ir konstrukcijos lūžta. Tai šiuo atveju mes turime čia labai skirtingus storius, jie apskaičiuojami optimizacijos būdu, parinkami tam tikrai storiai, kad jie atlaikytų apkrovas,
Ir būtų taip pat sutaupytas metalas, kad laivas nebūtų per daug sunkus, brangus ir panašiai. Tai istorija gali sviruoti, tarkim, nuo 8 mm iki 20 mm. Praėjusį metų spalio pradžioje uoste įvyko incidentas. Iš uosto išplaukiantis sausakrūvis laivas kliudė prie krantinės stovėjusį tanklaivį ir dar vieną laivą. Incidento metu buvo nutraukti tanklaivio švartavimosi lynai. O 2016 metais naktį vienas jūreivis su jachta atsitrenkė į tanklaivį prie Būtingės terminalo. Po to paaiškėjo, kad jis buvo girtas ir net miegojo. Edvinas Dangelevičius papasakojo, kad naujame kelte sumontuotas radiolokatorius padėtų pastebėti artėjančius objektus. Radiolokatorius siunčia radio impulsus aplinkui, antena besisukanti yra, ir fiksuoja visas kliūtis, kurios pasitaiko. Ekrane būtų matoma ir kranto kontūrai, ir kiti laivai, galbūt kiti smulkus objektai, netgi stambus paukščiai gali papulti. Visgi, jei vyktų nelaimė, pramušimo atveju iš kelto triumo būtų siurbiamas vanduo. Čia matote, po grindimu yra voštuvai iš vamžių, nusausinimo vamžių, kurios mes matėme. Tai yra, jie yra dabar visi užsukti, bet tarkim, jeigu kažkur nutinka skyriaus užtvindimas, atsukamas tam tikras voštuvas ir jau pro tą vamzdį pradedamas siurbti vanduo. Tarsime, bet kur laive, jeigu įvyksta užtvindimas, bet kurios skyriaus, vamžiai sueina į bendrą kolektorių, įjungiamas siurblys ir vanduo išpumpuojamas už bortą. Apžiūrint įrangą pagalvojau, juk plūstantis vanduo galėtų užtrumpinti elektros grandines. Jeigu jau prasėdo mašinų skyriaus užtvindimas, yra tam tikra riba kritinė, kur daugiau užtvindimo jau nebegali būti tampa kritinis. Užtvindomi laidai, spintos elektros ir jau yra tiesiog nutraukiama elektra, nutraukiamas sistemos uždaromas. Dirbant laivui, šiam laivui, turi būti uždarytos vandeniu nelaidžios pertvaros, duris. Tolimesnis užtvindimas arba gaisras nepersėda į kitą skyrių. Ir jūs matote, čia yra 4 tokios durys, kiekvienas skyrius yra skirtas jam. Skyriai yra visiškai atskirti vienas nuo kito ir užtvindžius bet kurį iš tų skyrių laivas tikrai nenuskęs. Mes to nebandėm, bet pasitikėmės skaičiavimais. Čia žemiau eina taraninė pertvara vadinama. Turi būti tik tai 2 vamžiai gali praeiti per tą taraninę pertvarą. O šiuo atveju, matot, mes turim visą pluoštą laidų, kurie skirti įvairiam valdymui įrangos, rampų, šviesoforų. Todėl nebuvo kitos išeities, kaip tik vesti jos per denį ir padaryti apėjimą. Prie šio beveik 60 metrų ilgio ir 14 metrų pločio kelto, jo projektavimo, statybos, įrangos montavimo Klaipėdoje dirbo apie 300 įvairiausių specialistų. Vien projektavimo darbai pareikalavo daugiau nei 11 tūkstančių darbo valandų. Terminai buvo labai įtempti. Paprastai laivą užtrunka suprojektuoti metus laiko. Bet mes pirmosius brėžinius į gamybą pradėjome atidavinėti jau po pusmečio. Tai be abejo, projektavimas tęsiasi ir toliau. Prasidėjo jau ir gamyba, bet projektavimas dar tęsiasi. Ir laivas vis papildomas tam tikrą įrangą, sistemomis įvairiomis ir gamyba vėlgi lygiagrečiai pradeda tos kitus darbus daryti. Pabaigoje ilgamečio laivų statytojo paklausiau, ar jis norėtų būti šio naujo kelto kapitonu. Specialistas atsakė štai taip. Man patinka gaminti gerus daiktus. Brangūs žiūrovai, tai paskutinė šio pažinimo sezono mokslo sriuba. Nuostabios jums atradimų kupinos vasaros. Iki sutikimo rudenį per LRT+.